Taip, mane čia nusinti, kad skambičiau pas jūs, nes iš ten, į ten skambino aš pradžių, paskui čia pasisinti. Ir nežinau, gal aš užregistruotas, tik tai man niks nepranešė. Supratau, gerai, ačiū, iki. Ai, na, jena, kai debilai, kurba. Sakai, ką jūs jau kavė čia? Eik tu, na, ko tu prisigalvoji tokių nesąmonių? Lopė, man reikia, supranti? Kam tau reikia, aš nesupratau? Dėl to, kad... Nu, dėl ko? Biletenio. Kokio biletenio, kad tu niekur nedirbi? Tai kad dirbu? Tu pečių kuriu. Bet turėsi kurva, žinok, išmokt užsienietišką šnekėją. Aš mokau. Nes reikės važiuoti į susitikimus, bendradarbėti su... Meluoti į mane. Sakyt, jo, va, meluoti reikės daug. Važiuosim į susitikimus, ten visur Milane, va, ten ant po. Milane, gerai. Kur tu važiuoji? Kirptis. Na, tai bankas, žinai, reikia, čia tai gaidys, ne bankas. Čia laupų eiliai būna pasuovi. Pas mane tai ne vis. Nes laupų bankas, už tai nieko nebūna. Tai čia laupų, bip, žinau, dėl ko visi laupai čia. Dėl to, kad čia ne laukų va. Tai geriau, kad nuėti laukti ar ger... Tai tavo... Kurva, sakau, supranti, kad man reiks sportuoti. Nieks netikė tavo, bet ne. Tavo visi juokit, bet pamatysi vasarą. Vasarą? Jo, kadangi aš dabar mečiau tą darbą, pamatysi, aš iki vasarą turėsiu atgausiu sportą. Martynai, kad ir kaip, noriu aš tave patikėjai, bet gaila, kad... Gerai, netikėjai, man dar geriau, kad... Turi įrodį, turi įrodį. Dar man geriau, tu nežaidai tais metais, kaip aš buvau aukščiausio savo lygio pasiekęs. Fidė pavydė ir supisai man koja, na. Tu šitą man kurva gyvenimas, kuru, na. Aš dabar žaišiau kokius... Šiauliuos. Lopė, 24 metus turėjai. 23 pyderė tu. 4? 3. Tik tau 4? Dar ne. Benki tuoj. Vėlų. Čia norėtų jau čia kepsniukų kažkoliu kurėtų. Tik spėsi kurvą pasportuot. Sportuot. Turėjai šit tiek laiko, dabar čia kada valandą vėliau, tai jau... Nemokė. Lopu. Vat kad lopu. Da pyderą vežu, da kurva. Bumbai šia man, a? Sakiau, nu, darysim vers. Gerai. Ir tai nepamiršu tikrai. Gerai. Šitam versle tiksiu. Tiksiu. Jo, nes tep kitur tai... Nežinia, rašiau aš tau ten tų kurvo pareigų. Aš tau lygiai rašiau. Ne, o lieva būt priim, nes supis tai viską. O biržau, ką sakė, pietus. Yeah. Nu, tai ką tu te reik daryt? O tai tau žinai, tai užtenka internetu parašyti laišką. Aš lopas ir aš ieškau darbo. Ne. O tau vėl gražių knygų nereikia? Reikia. Ko? Nieko. Tai tu nieko nesutvarkiai šiandien iš. Per tave, per tave kurva lauk, reikėjau sakė, būtum anksčiau atvažiavęs kurva. Tavo sėkmė priklauso nuo mano sėkmės. Nes pats nieko nesugebėsi pasidaryti.